močiutė jos tėla, pamašiauna drobėlas, kalbis man į bernužėlis, įsėtima šalala. Šilų Dzūkijoje, ko ne kiekvienoje pirkioje, atvėrė močičių spintas, nustepsime, kiek juose įvairias spalvių, margaraščių, divanų, abrūsų ir kitų jų rankomis austų audinių. Šiandien mes juos iš naujo atrandame, žavimės jais, tačiau kartu ir apima liudesys, suprantant, kad tiek, kiek jų šiandien yra, tiek ir tėra. Naujų šituose kraštuose tiesiog niekas nebeaudžia. Šilų Dzūkijoje nuo seno labai traukė etnografus, kraštotyrininkus, nes būtent šie kaimeliai išsibarstę tarp pušynų, ilgiausiai Lietuvoje išlaikė archaišką gyvenimo būdą, tradicijas ir papročius. Taigi Šilų Dzūkės taip pat ilgiausiai Lietuvoje išlaikė ir namudinio audimo tradiciją. Kalbant apie audimą, šis kraštas įdomus dar ir tuo, kad audimas čia nėra tik tai amatas ar šiaip koks užsiemimas, bet tai yra ir labai svarbus kaimo moterų socialinis reiškinys. Anksčiau audė kone kiekviena kaimo moteris, na ir visos tos audėjos tarpusavyje daug dirbdavo kartu, padėdavo viena kitai. Tai ir įrankius reikalingus audimui paskolindavo, ir siūlais mainydavosi, ir raštų schemomis keisdavosi, padėdavo viena kitai daryti metimą, riesti ant velo, nu žodžiu, daugybė darbų susijusių su audimu būdavo dirbama tiesiog kartu. Šie nuostabūs kaimeliai baigė ištuštėti, gyventojų čia tik mažėja, jie sensta. Todėl šiandien iš kasdienybės čia baigia pasitraukti ir per amžius gyvavusios tradicijos. Kadangi nebėra jaunesnių audžiančių moterų, todėl baigia išnykti ir unikalus divanų, abrūsų, takų, užuolaidų audimas. Dar prieš 10 metų, keliaudama po šilinių kaimus, negalėjau atsižavėti ne tik tais senaisiais audiniais, bet ir nepailstančiomis senosiomis audėjomis, nes beveik kiekviename kaime audė viena ar kai kur net kelios audėjos. Prieš metus, 2021 metais, nebeaudė nei viena iš jų. Mat, audimas reikalauja itin stiprios sveikatos, ji visiškai negali šlubuoti. Jeigu audėjai suprastėja rega, jeigu jai ima skaudėti sąnarius, nugarą, jeigu jai dreba rankos, jinai tiesiog jau nebegali austi. Šiandien pastebime vis augantį susidomėjimą senaisiais audiniais, jų raštais. Taip pat labai džiaugiamės, kad net ir kostiumo interjero dizaineriai semėsi iš jų įkvėpimo. Tai mus ir įtikino, kad tiesiog būtina sukurti mokomųjų filmų seriją, kurioje būtų detaliai paaiškinta žingsnis po žingsnio, kaipgi reikėtų išausti šiuos audinius. Na ir šiuos darbus reikia atlikti kuo skubiau, kol dar turime geriausias šio darbo specialistas, mokytojas iš šių kaimų. Labai džiaugiuosi puikia šio projekto komanda, o ypač Mindaugu, kuris visai neseniai pradėjo mokytis audimą, būtent norėdamas perimti šią tradiciją ir visas tas žinias. Tai be Mindaugo, be šitų močiučių, šitas projektas būtų greičiausiai neįmanomas. Taip pat esame labai dėkingi Onytei ir Antosiai, yra geriausiams Lynežerio ir Kašėtų kaimų audėjams, kurios sutiko dalyvauti šiame projekte, skirti savo laiką jam, dalyvauti filmavimuose ir jų metu mokyti Mindaugą kiekvieno žingsnio ir dalinti savo daugybę metų kaupta patirtimi ir žiniomis. Buvau kaimo vaikas ir vargu ar kada nors pasikeisiu ir sugebėsiu iš viso šito išaugti. Gyvendamas kaime, aktyviai dalyvavau visuose procesuose kaimo žmonių gyvenime ir puikiai prisimenu, kai kadaise kaimo moteriai susirinkdavo vakarais vienoj pirkioj, ruošdavosi audimams, mesdavo. Aš visą laiką būdavau kartu, aš visą laiką kažkur sukdavausi aplinkui. Labai gerai prisimenu, kaip močiutė parėjusi, persinešusi metimą, ruošdavo stakles. Kaip viskas būdavo suriečiama, veriama į nytis, į skietą, parišamos pakojos ir man būnant tokiam mažam ir smalsiam žmogui, visą laiką buvo labai įdomu ir aš atsisėdę šalia močiutės, visą laiką stebėdavau ir negalėdavau suvokti, suprasti ir atsistebėti, kaip gimsta raštai, kaip sugula spalvos ir kaip atsiranda pats audinys.
Man ir po šiai dienai tai yra tolygu vienam iš pasaulio stebuklų. Prisimenu, kai močiutė audė savo paskutinį audinį, tai buvo himnas. Ir aš sėdėdama šalia stebėjau, kaip gimsta raidės, kaip audinyje atsiranda žodžiai. Ir niekaip negalėdavau suvokti, kodėl pačios pirmosios pasirodo būtent žirgo kojos, uodega ir tik vėliau raitelis. Man tai buvo tiesiog nesuvokiami dalykai. Vakarais sugrįžęs į kaimą ir atsisėdęs prie besikūrenančio pečiaus, užsimerkęs, puikiai prisimenu ilgų vaikystės vakarų pirkioje garsus. Šaudyklės, muštuvai, pakojų kuriama melodija. Tai buvo kelio pradžia. Tai buvo tas dalykas, kuris mane kvietė, šaukė. Ir praėjus daugeliui metų aš vėl prisiminiau, atradau ir pradėjau pats minti savo audimo taką. Močiutės audiniai man visada turėjo didelę emocinę ir estetinę vertę. Tai buvo vienas iš tų dalykų, kai tu pasąmonėje jauti, kad tai yra tai, ką reikia gerbti, saugoti, mylėti. Visuomet turėjau slaptą norą suvokti ir suprasti, kaip iš tokios mažos struktūros kaip siūlas gimsta tokia sudėtinga struktūra kaip audinys. Tik po botanikos doktorantūros aš išdrįsau peržengti save ir pabandyti mokintis austi. Aš pajutau didelį norą audimo mokintis būtent iš senųjų Šilų dzūkų kaimų audėjų. Būtent perimti tą patirtį, kuri yra arčiausiai manęs. Viena iš mano mokytojų yra mano kaimynė, kuri mane puikiai pažįsta nuo vaikystės. Yra Antanina iš Kašėtų kaimo ir Ona iš Lynežerio kaimo. Ir tai yra tos moterys, tos mokytojos, kurios su didžiausiu malonumu, su didžiausiu atidumu man viską aiškina, kaip turėtų būti padaryta vienas ar kitas procesas, perteikia savo visą patirtį, kurią jos turi sukaupusios, viską nuosekliai, kantriai aiškina ir aš visą tai bandau iš jų sugerti, perimti ir suprasti, nes tai nėra tik techninis dalykas. Daugeliu atveju tai yra patarimai iš praktikos ir tai yra išgyventas ir kažkada jų patirtas darbas. Dzūkų audinių raštai, audimo būdai ir vartojama liaudiška terminija yra ypatingi. Todėl filmavimo metu mes įamžiname raštų pavadinimus ir dzūkiškus terminus, įrankių pavadinimus dzūkų tarme. Audinių raštai, spalvos ir kompozicija yra tai, kas kartais labai aiškiai, o kartais subtiliai perteikia mūsų krašto žmonių grožio supratimą ir estetikos pasaulį. Audinių ornamentai nuėjo labai ilgą vystymosi kelią. Jie buvo nuolatos perduodami iš kartos į kartą, tobulinami, perduodami taip pat iš kaimo į kaimą. Stebėdami šios mūsų pasiekusius audinius ir bendraudami su senosiomis vietos audėjomis, mes galime matyti ir skirtingų laikmečių tendencijas, skirtingose kaimuose vyravusias madas, taip pat galime stebėti socialinius reiškinius, ekonominę žmonių padėtį. Visa tai ypač puikiai matome pažvelgę į lovatises, Dzūkijoje vadinamas divonais. Šie audiniai yra sutinkami bene kiekvienoje kaimo pirkioje ir jie yra naudojami tiek kasdieninėme gyvenime, tiek įvairių švenčių ir apeigų metu. Dėl tokio plataus panaudojimo divanai buvo tarsi kiekvienos audėjos vizitinė kortelė, parodanti visą jos išmonę, sugebėjimus, labiausiai ištobulintas audimo technikas. Todėl neveltui divanai pasižymi ypatingas spalvų ir raštų derme, kuri nepalieka abejingų. Divanai yra audžiami keliomis skirtingomis technikomis, o pati populiariausia – diminė technika. Ir audžiant šiuo būdu, audinio ornamentas arba audinio raštas susideda iš daugelio mažų stačiakampių ir kvadratėlių. Audžiant šiuo būdu yra audžiama dviejomis šaudyklėmis ir visada yra naudojamos mažiausiai dvi spalvos, o kartais audėjos sugeba suderinti ir keliolika spalvų viename audinyje. Ši audimo technika yra labai paini ir sudėtinga, o mokomosios medžiagos itin trūksta, todėl visi norintys to išmokti susiduria su dideliais iššūkiais. Tai yra viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl projekto metu siekiame kuo aiškiau ir kuo detaliau nufilmuoti visą audimo procesą. Nuo staklių paruošimo iki audimo.
Kiekvieną audimo etapą mes detaliai iliustruojame ir paaiškiname tam, kad kiekvienam, norinčiam perprasti šią sudėtingą technologiją, tai pavyktų kuo lengviau. Mūsų sukurti mokomieji filmai taps svarbia ir aiškia edukacinė medžiaga tiems, kurie neranda audimo mokytojų, neturi tam finansinių galimybių, gyvena tokiose kaimo vietovėse arba užsienio šalyse. Unikali senųjų meistrų patirtis yra labai vertinga, todėl užfiksuota medžiaga turės ne tik edukacinę, bet ir istorinę, etnografinę ir meninę vertės. Šių mokomųjų filmų sukūrimas pasitarnaus tradicijos išsaugojimui, atgaivinimui ir perdavimui. Divonai ir jų rašto įvairovė galėtų tapti vienu iš elementų, kurie stiprina Dzūkijos identitetą Lietuvos ir Europos kultūros paveldo erdvėje. Iš karto nuoširdžiai ir atvirai pasakysiu, kad prieš prasidedant projektui apie divonus, jų audimą, visą darbo specifiką praktiškai nieko nežinojau. Tai kodėl aš prisijungiau prie šito projekto, kuom jis mane sudomino? Tai sudomino iš tikrųjų projekto iniciatorių, tai Eglės, Ramintos bei Mindaugo nuoširdumas ir užsivedimas daryti šitą projektą. Kažkokios didžiulės komercinės sėkmės ar potencialo, na, čia kaip ir nėra. Bet kai matai, kad žmonės atiduodas daug savo energijos ir laiko ir jėgų dalykui, kuris jiems labai svarbus, aktualus, na, tokie žmonės kažkom pakeri, norisi prie to tikrumo prisidėti. Tai kai prasidėjo darbų eiga ir pirmieji filmavimai, iš tikrųjų pamatai, kiek daug darbo į divono audimą įeina. Ir kai supranti, kad tai yra, na, didžiulė mūsų kultūros dalis ir jinai yra nykstanti, tikrai greitai pradedi suvokti, koks aktualus yra tavo darbas. Tai eigoje tikrai buvo labai įdomu stebėti ir pažinti visą procesą, na ir galbūt susitapatinti kažkiek su projektu, su šitos problemos sprendimu. Nors darbas su komanda iš tikrųjų yra labai nuotaikingas ir smagus, na, tačiau vis tiek kartais apima liūdesys, nes, na, mes sprendžiame problemą. O problema yra ta, kad toksai amatas kaip ir yra nykstantis. Tai labai viliuosi, kad jūs matote mūsų projekto aktualumą ir kartu viliuosi, kad mūsų projektas padės audimui, divonams, na, visai šiai kultūrai, vėl atgimti. Dažniausiai fotografuoja žmonės, tačiau šis projektas yra apie divonus. Jų raštus, tekstūras bei spalvas. Fotografuojant tai, aš pažinau savo profesiją visai iš kitos perspektyvos. Šiame projekte tobulėju ne tik kaip fotografas, bet ir gaunu naujų žinių apie šį nuostabų Dzūkų kraštą bei amato kultūrą. Divonų audimo video pamokas mes filmuojame jau nuo šio balandžio. Kiekvieną savaitę vykstame į Kašėtų kaimą. Dirbame su puikia komanda ir diena po dienos kruopščiai dokumentuojame kiekvieną staklių užtaisimo, kaip dzūkai sako, stovų parėdzimo ir audimo etapą. Ši filmų serija nebus sausi mokomieji filmai. Juose filmuojamas mokinys Mindaugas ir jį mokančios audimo paslapčių močiutės, su kuriomis jis draugauja jau ilgus metus. Taigi tarp jų mezgasi ir natūralūs dzūkiški pokalbiai, pajuokavimai. Močiutės daug papasakoja apie audimą anksčiau bei tų audinių reikšmę praeityje. Toks nuoširdus santykis padės atskleisti ne tik svarbiausius techninius audimo niuansus, bet ir vertingus patyrusių specialisčių patarimus, audimo bendrystės ypatumus, leis pajausti ir dzūkų tarpusavę bendravimo stilių. Po 3 metų pastangų šįmet dalį mums būtinų išlaidų dengia Lietuvos kultūros tarybos skirta parama. Esame labai dėkingi tarybai už tai, kad įžvelgė šio projekto svarbą bei šių darbų vertę ateityje. Tačiau ši parama yra nepakankama, tad jau dabar šiam tikslui išleidžiame nemažai pinigų ir iš savo kišenių, o išlaidas patirti teks iki pat šių metų galo. Tam, kad kokybiškai užbaigtume pradėtus darbus, mums būtina ir jūsų parama. Socialiniuose tinkluose jau dalinamės filmavimo akimirkomis, vaizdo įrašais, divanų nuotraukomis, o ateityje dovanosime jums ir aiškias audimo raštų schemas. Susitiksime ir gyvose projekto pristatymuose. Gera, kad jau būrėsi besidominčių šią tradiciją ir mūsų sumanimą palaikančių žmonių ratas. Kviečiame prie jo prisijungti ir jūs, sekti mūsų veiklas Instagrame ir Facebook'o puslapyje Parėdzimai. Pabaigę kurti filmus, šių metų pabaigoje visą jų seriją patalpinsime šio projekto YouTube kanale Parėdzimai. Oi, aš pareinu, vėlai vakarų, randu žvakelį, šviesiai degančių.
randu žvakelį šviesiai degančių senų motulį linus veripinčių.